Nu ir komentarai, nu ta trenerė. Va, jūs matėte, kaip jinai treniruoja. A tu kaip tu šaudinė? Ne, ne, Aleksejus. Vargšas vaikas, nu pažiūrėk, kaip nusijoja. Anksčiau tai geriau joja. Nu pažiūrėk, kaip sėdė. Čia viskas per tą gerdą. Taip? Tikrai ne trenerė dėka jis nubūtų. Ištyrus tokį ryžą, tu water su dideliu stilo. Tai kaip savo, žinai. Ko ne. Kad sportinį, nenorėti sportinės apštinės. Jo, duosiu kitiem laimėti. Ai, šomolis. Šešėliukas. Ne, jau nebe šešėlis. Justa! Voilà! Gražiau šitą šoką.